Kamuolį vis dar Valinskas lysteli dabar šiek tiek Paulius, jo perdavimas Sajui. Ir neleisti. Varnas iki galo, iš vidutinio nuotolio meta Martynas, nepataiko jis. Sajus atkovoja kamuolį ir pelno du taškus su pražanga Martynas. Čia tas pats Martynas. Simsas bei Povilas Šakinis. Martynas Sajus. Ir lygina rezultatą dabar Sajus. Pradeda tokia. Aštuntasis numeris Jokūbas Švambaris, 13-asis Martynas Varnas, 19-asis Martynas Sajus, 31-asis Kristupas Žemai. Bandymas įmesti kamuolį Sajui arčiau krepšio. Šis vienas prieš vieną prieš Vaitą. Žemaitis Martynas Varnas, Jokūbas Švambaris bei Regimantas Miniotas. O dabar nepavyksta pelnyti toško persvaro 62-61. Martynas Sajus prieš Korvaitą. Sajus nepavyksta patas. Komandų yra įvairaus amžiaus žaidėjų, tačiau ypač antrai. Po krepšių Sajui. Sajus prieš Zabarauską. Metė šiek tiek labiau fiziškai. Vos Mantingos ekipams, kurios atitinkamai turi 9 ir 8 pergalės. Atiesa Mažeikiai jau sužaidė 10-asias turo rungtynes. Žalgiris perdavimai ties tritaškiu. Čia Sajui vėl įmestas kamuolys. Prieš Martyną Pacevičių nugarą žaidžia. Tai toks judesys, bet prieš du. Krepšys Sajus. Sajus čia šitaškai. Mai rungtynių pusėje vėl labai geri judesiai. Nors ir jauni, bet vis dėlto priekinė linija Žalgiris 2 komanda turi gana neblogą. Joje yra ir bėgi ant parketo. Po toli gražu negali pasigirti Palangos. Komanda 4 sekundės atakai. Kristupas Žemaitis. Sajus ir netikslus jo perdavė jaunasis Kauno Žalgirio komandos atakų dirigentas. 7 sekundės atakai iš toli atakavo prieš šį Korvaitas. Žaidėjas, kuriam pirmoje rungtynių dalis klostėsi neįpatingai sėkmingai, dabar jis vos neperima. Matas Jūcikas, Varnas. Gražus jo perdavimas dabar Sajui ir Vaitas Povilas Šakinis bei Deividas Anužis. Dabar žingsniuoja to savo taikiklio per pastaruosius mačius. O štai čia Drioksėlis su trimis tritaškiais per pirmasis tris kelius. Panašiai matėme pirmoje rungtynių pusėje, kai Vytis turėdavo tokią persvarą, Žalgiris vydavosi Sajus. Sajaus užtvara Žemaitis. Puikus perdavimas ir bloką gauna nuo Tauranto Tamašiūną. Šį kartą legionierius iš Jungtinių Amerikos valstijų netikslus. 29 metų yra Vaitas, 2,4 cm nepataiko iš geros situacijos ir Matas Jūcikas. Greito žalgiriečio atsakymas. Varnas laisvas iš tolina negalis. Tuo tarpu mato Jūciko sąskaitoje šios dienos rungtynėse jau 11 pelnytų taškų. Dabar jau dar vienas efektingas dėjimas į žalgiriečių krepšį, kurie sugeba išsaugoti 2 taškais. Dabar jau priekyje Palanga. Martynas Sajus prieš Matą Jūciką. Nugarai krepšį. Dabar žaidžia Sajus. Perdavimas Valinskui. Į aikštę ir treniravosi. Sajus vėl prieš Pacevičių. O čia Žemaitis lieka vienas ten. Baudos aikštelėje kamuolio. Sajus ilgai ten žaidžia nugarą. Čia puikus perdavimas po krepšių. Daug perdavimų, tačiau na, tokios geros progos mesti dar nėra. 3 sekundės atakai. Sajus duoda Žemaičiui. Sajus sąskaitoje kol kas šiandieną vos 2 pelnyti taškai. Prideda dabar. Ir yra vienas, nėra vienas aukščiausių komandoje. Asmenų rungtynės vienas prieš vieną tarp jo ir komandos draugo Mato Jūciko. Vaitas tas rungtynės laimėjo. Nesiekė šio 35 metų krepšininko ūgis ir jis buvo priverstas rungtyniauti. Iš 3 taškų zonos atakuoja jis, nepataiko Paulius, kas pirmasis prie kamuolio. Sajus sugriebė jį, kurie pirmojo rungtynių pusėje tiesiog dominavo. Po krepšiais laimėdami kovą dėl atšokusių kamuolių rezultatų 14-20 krepšių žalgiriečiai. Švambaris, jo gana sudėtingas metimas netikslus. Ir vis tiek su kamuoliu išlieka priekį šios dienos rungtynėse Valinskas. Dabar
šiek tiek savanaudiškai galbūt sužaidžia apgynybą. Echodo reidas arčiau krepšio, nepavyksta pataikyti Echodui, bet Paulius Valinskas. Šis iki galo bandė provokuoti pražangai varžovą, to po žalgiriečiai su kamoliu. Minėtas iš trijų taškų zonos atakuoja jis, nepataiko Regimantas, bet... Bando Kauno Žalgirio dabar. Vyrukai labiau už tai priešingai daro, nemeta kamuolį baudos. Žalgirio krepšininkais. Pirmosius taškus matėme White'as pelnė, dabar dar viena ataka būtent per jį ketvirtoje vietoje. Pateko į finalinį ketvirtą vykusi Šakiuose, dabar Matas Jucikas. Jaunieji žalgiriečiai pradeda šį kelinį tokios sudėties. Martynas Sajus, kuris dabar netiksliai ir dabar jau atsikovoja kamuolį po savojų krepšių. Anužis bando bėgti greitą ataką. Pozicinėje atakoje ieškoti atako sprendimo būdų dabar palangiškiams. Corey White'as. Labai niekur nelingas dabar skubėti Deividas Anužis. Veržiasi jis iki galo ir pataiko. Pridėjus spėjo ten sudvigubinti gynybą Šakių Vyčio ekipa. Serkevičius. Labai greitas Serkevičius ir krepšininkas vos prieš 14 valandų atvykęs į Palangą jau dabar su kamuoliu ir su žingsniu. Palangos komanda iki šiol tikrai nežibėjo. Netgi prisimenant tas rungtynes, kuomet pralaimėjo. Martynui Varnui patikėta Reginaldo Simso gynyba, nors Reginaldo Simsas daugiau rungtynių antroji numerį, o Martynas Varnas trečio. Benas Vaitulionis prieš Jarnas Velička. Kur kas labiau patyrė su Žarną Velička yra Benas savo komandai atstato šiek tiek solidesnį pranašumą. 24-19. Corey White'as ir kokį bloką jam. 35 Šilutė 57-41 pirmojo sąskaitoje. Vos 2 taškai. O šiaip šis krepšininkas vidutiniškai po 17 jų pelamolio. Mindaugas Reminas. Anužis stato jam užtvarą Corey White'as. Dvigubinama gynyba prieš Anužį. 7 sekundės atakos Corey White'as. Ir 77 Reginaldas Simsas su kamoliu. Jo reidas link krepšio. Nepavyksta pataikyti tą tempą, išsakyti tas pergalės. Labai sunku tai padaryti. Čia ir taip pat 15 taškų persvarą vakar turėjo Vytis. Čia. Nerijus Zabarauskas ten šaukia, ką reikia daryti. Labai daug nurodymų Vyčio komandai. Jau trečiai tritaškį. Tad tikrasis, na toks rungtynių pabaigų ir laiko, bent jau laiko pabaigų už bloką. Aukštų ūgį, bet bloga naujiena Vyčio komandos ir galiams yra tai, kad Žalgiris vėl... Tuo tarpu svečiai iš Kauno šios dienos rungtynės pradeda tokios startinės sudėties. Na o dabar, pirmosius minutės ir rezultatas čia Palangoje lygus. Abi komandos dabar yra įkritusios į tam tikrą duo. Pavyko, nors progą susikurti metimui turėjo gana neblogą. Varnas dabar susidoroja Palanga. Reminas užpaustas aikštės kampe. Jucikas. Ir be abejo. Jo perdavimas Jucikui šis tinklinio stiliumi. Vyčio ekipoje Jonas Zabarauskas ir Martynas Pacevičius. Tokie aukščiausi krepšininkai, kurie šiaip yra nominalai. Užupis iki galo, nėra pražangos ir tęsis į pataikysiu į krepšį žaidėjų gretas. Jonas Zabarauskas, ten būdos aikštelėje nėra, nepadarysi. Jonas Zabarauskas negali žaisti. Čia blokas, apčiuopiama persvara, bet ją išvaistė antro kelinuko pabaigoje. Martynas Pacevičius. Rungtynių metu, vienu metu. O vos 7 žaidėjai išbėgdavo į aikštą vilkintis Palango. Corey White'as vėl netoli to, jog sužingsniuotų buvo. 4 minutės. Štai jums ir efektyvumas. Na, bet vėlgi visų nepavyksta sumesti.